pristatome Erasmus Plus programos finansuojamo bendradarbiavimo partnerysčių projekto MIREST audio įrašus. Projekto metu mūsų mokytojai kartu su psichologais organizavo kūrybinės dirbtuves garbingo amžiaus asmenims, kurie COVID-19 pandemijos metu išgyveno stresą, tačiau rado savyje jėgų atsitiesti. Šiuose įrašuose pateikiami asmeniniai dalyvių liudijimai, kuriuose jie atvira širdimi apibūdino savo gyvenimą, emocijas ir sunkumus, su kuriais susidūrė tomis dienomis, o taip pat, kas jiems padėjo išgyventi pandemijos laikotarpį. Aš esu Genovaitė. Istorija nutiko 2020 metais gegužės mėnesį. Mes su savo vyru tadu ramiai gyvenome iki pandemijos. Jau nebedirbome, todėl ramiai leidome senatvės pensijos laikotarpį. Sportavome, aktyviai dalyvavome kultūriniam gyvenime. Abu turėjom šiokių tokių problemų susijusių su sveikata, lėtinių ligų, bet stipriai sveikatos negalavimai gyvenimo neįtakojo. 20 metų pavasarį visame pasaulyje ištikusi pandemija ir mus uždarė namuose. Baibindamiesi dėl savo ligų itin saugojomės, mažai kontaktavome su žmonėmis. Mūsų vaikai gyvena užsienyje. Ištikus pandemiją visus uždarė namuose. Vieną rytą aš pabudusi po pusryčių pamačiau, kad mano vyras blogai jaučiasi. Skundėsi silpnumu ir sutrikusiu širdies ritmu. Aš nedelsiant iškviečiau greitai pagalbą. Greitoji pagalba atvažiavusi elgėsi itin atsargiai, nes buvo pati pandemijos pradžia. Matau temperatūrą, užtruko, kol jį išvežė į medicinos įstaigą. Ir žinoma, man nebuvo galima kartu važiuoti. Po poros valandų aš sulaukiau skambučių iš ligoninės. Man pranešė, kad vyras mirė. O vyrui COVID-19 virusas nebuvo nustatytas. Ir remiantis gydytojų išvadomis, Tadas mirė nuo insulto. Aš išgyvenau tikrą košmarą. Jaučiau didelį pyktį medikams, kad jie dėl pandemijos apribojimo nepakankamai greitai pradėjo gaivinti vyrą. Didelis sielvartą ir skausmą dėl artimo žmogaus netekties, nežinomybė ir neapibrėžtumą dėl laidotuvių. Nebuvo aišku, ar bus galima palaidoti, kaip ir kada tai padaryti. Situacija sunkino ir tai, kad vaikai negali atvykti palaikyti ir atsisveikinti su tėčiu. Tačiau išgyventi šį laikotarpį man padėjo pareigos jausmas. Nors ir labai skaudžiai aš išgyvenau nerimą, bet tas supratimas, kad pyktis ir neviltis dėl įvykusios ir vis tebevykstančios situacijos nepadės man jos išgyventi. Pirmiausia, aš jaučiau pareigą palaidoti savo vyrą, o toliau pati išgyventi dėl vaikų, kad pandemija netimtų iš jų abiejų tėvų. Mokėti gyventi reiškia ir mokėti numirti, juk mirtis yra gyvenimo dalis. Aš per savo gyvenimą jau buvau patyrusi netekti, palaidojau tėvus, seserį. Todėl žinojau, kad praėjusi verkimo laikotarpiui labai svarbu grįžti į savo veiklas, mėgstamus užsiėmimus. Nors pandemijos metu negalėjau lankytis teatruose, koncertuose ir kitose kultūriniuose renginiuose, aš tai pradėjau daryti online. Įsitraukiau į muzikos klausimas, į filmų žiūrėjimą. Jaučiau atsakomybę prieš vyrą toliau tęsti mūsų veiklas, kurias turėdavome kartu. Visą tai įgalino prasme toliau gyventi. Aš pergalvojau visą savo gyvenimą bei savo aplinką. Ilgai ieškojau prasmės, dėl ko verta toliau stengtis. Atgauti jėgas ir kokia prasmė gyventi. Netektis privertė įvertinti likusį laiką.
branginti aplinkinius žmonės. Nusprendžiau, kad turiu padaryti viską, kad pandemijai pasibaigus susitikčiau su vaikais ir anūkais. Pradėjau nuotolinius pokalbius vaizdu su artimaisiais. Kartu, ką nors veikiant, gaminant vakarienės, skaitant knygas anūkams ar pasidalinant nuotraukomis daiktais. Tai sužadindavo malonius prisiminimus ir teikė vilties. Thank you.